biškutį palauksim, nes va dabar atrodo įrašymas prasidėjo. Kągi, sveiki Rūta, sveiki Mantai. Gal dar atsimutinkit mikrofonus, jo? Sveikas Dariau, sveiki visi. Žodžiu, šiandien mes pristatom jum naujokus nekilnojamam turte, kurie dar net nepradėjo, sakykime, dirbti, pradėjo tik tai mokytis, ar ne? Tai čia va, noriu aš parodyti 2022 metų laidą mūsų brokerių ir kaip ir žadėjau, jie bus geriau paruošti negu bet kurie kiti iki šiol mano paruošti brokeriai. Nu ir aišku, ir susimokėjau už mokymus žymiai daugiau negu ankstesni mano brokeriai. Tai galėsim ir apie tai pakalbėti, ne? Iš tikrųjų, apie tai gal reikėtų pradėti netgi kalbėti, nes Rūta susimokėjo 10 tūkstančių ir dirbs su namų pardavimais, o Mantas susimokėjo 7 tūkstančius ir dirbs su butų pardavimais. Bet pažadas yra toks, kad Gal pirma jūs pakalbėkit, o aš po to pasakysiu, kurioje vietoje jūsų lūkesčiai teisingi, kurioje gal nelabai teisingi, bet, nu, gal moterim pirmenybė, plus Rūta susimokėjo 10 tūkstančių. Rūta, klausimas tau. Kodėl kaip čia taip nutiko, kad tu susimokėjai 10 tūkstančių už apmokymus. Už apmokymus, reiškia, tai yra labai didelė suma. Kaip čia taip gavosi, kad tu nusprendėjai tiek susimokėti, kodėl, kokias priežastis tenkis, ko tiksliau, ko objektyviau taip išaiškinti, kad žmonės suprastų, nes kiti žmonės klausys ir galvos, kas čia perdo kosmosas, kas čia perdo piramidė, ne? Tai mes turime kažkaip kiek įmanoma aiškiau, nuoširdžiau pateikti informaciją žmonėm, kad jie suprastų, kodėl jūs taip elgėtis. Tai Rūta, gal nuo tavęs ir pradedam. Sveiki visi. Tai va, iš tikrųjų pokalbį net nepasiruošiau, tai net nežinau, kas čia man dabar, kokias mintys eis. A, jūs girdit mane gerai? Girdėm, jau patys geriausi pokalbiai yra, kai yra nepasiruošti patys tikriausi, patys nuoširdžiausi, nes kalbi taip, kaip tai, o ne iš anksto pasiruošęs. Ja. Tai nežinau, gal taip ir atsitiko, kad galvoju, jeigu ne dabar, tai kada. O tas pats, kad dėl ko tu susimoki tuos pinigus, tai aš supratau tą, kad jeigu tu nori kažką, jeigu nori uždirbti, tai tu turi ir investuoti į save. Į save būtent investuoti. Bet tada aš ir tu pagalvok, man tai tau irgi bus panašus klausimai. Dabar investuoti į save. O kur tau garantija, kad tavo investicija atsipirks? Aš būsiu toks kaip kritikas jūsų, ar ne? Jau jūs patikėjot, kad čia viskas jums bus gerai. Aš dabar atvirkščiai, taip kaip atkalbinėsiu jūs, kaip kritikuosiu, kad jūs čia gal netgi kvailai pasielgėt, ar ne? Nes kai kurie žmonės klausytami video taip ir galvos, nu kas čia per kvailiai tokius pinigus susimokė ir taip toliau, kažin jiems kažkas pavyks ar dar kažką, juk jie niekada nedirbė nekilnojamam turte, niekada verslo jokio nedarė. Ar ne, tai kaip jam gali pavykti. Tai va, tu sakai investuoti į save. Na, čia iš dalies kažkiek investuoti į save. Tu esi visiškai teisi, reikia investuoti į save, bet kur tau garantijas, kad ta investicija, kad tie apmokymai tau atneš naudos ir kad tu uždirbsi 10 tūkstančių per mėnesį. Kur tokios garantijas tu, ar kas nors gal davė? Ne, bet aš, ta prasme, aš pati tą žinau. Jeigu aš kažką darysiu, tai gal kažką ir turėsiu, jeigu nieko nedarysiu, tai aš galiu dar taip pasroviui plaukti dar 10 metų. Bet kažkada ateina riba, kad tu paprasčiausiai apsisprendi, kad tu jau turi kažką daryti. Arba tu dar eisi toliau už tus 4-5 tūkstančius dirbti, kaip ir dirbai prieš tai 10 metų. Ir dar toliau dirbsi tiek pat. Ir 4-5 tūkstančiai, kai kam labai geri pinigai, žinok, yra.
Rūta, bet čia gal reikėtų paaiškinti žmonėm, kad tai yra fizinis primityvus darbas, tai nėra sėdint ofise tušinuku mojuojant, tai yra sunkus fizinis darbas, tai yra, kaip Amerikoje sako, blood, sweat and tears, tai yra kraujas, prakaitas ir ašaromis. Krauju, prakaitu ir ašaromis uždirbti pinigai, tai atrodo, tie pinigai 3, 4 ar 5 tūkstančiai užsienyje gal kaip ir normaliai, bet ir pragyvenimas ten kainuoja, ir tie pinigai yra pakankamai sunkiai uždirbami fizinio darbo, ne? Tai va, būtent. Dabar gal tą patį klausimą man tai užduodam, taip pat irgi pasidalink, kodėl tu čia nusprendėjai pas mus ir kodėl tu tiki, kad čia to pavyks? Na, nusprendžiau, tai dėl daugelio veiksnių iš tikrųjų tas gyvenimas. Taip, eini vienu keliu, pasižiūri, pamastai kažkaip, galvoji, nu kaip čia taip yra, kažkaip geriau galbūt turėtų būti. Nu, pradėjai ieškoti kažko vis geresnio, nu, kiekvienas mes iš tėvų išeinam ar kaip ir ieškom geresnio gyvenimo. Eini, pamatai, vat, kad vat ten vat nėra gerai iš tikrųjų kažkaip. Toliau kabinėsi, ieškai kažko geresnio. Daug ką pastebi, daug ką pamatai. Kai turi laiko, pagalvoji. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai atsiguliu prieš vakarą, pamastai, o kaip čia taip, kokia prasmė ir viską gyvenimo. Ir visieną taip dirbi. Na, aš asmeniškai irgi buvau užsienį, tą prasme, dirbau. Ilgokai, sakykim. Ir visieną, kas mane privedė prie to, kad ryšiau šiandienais papulti. Tai vėlgi, tas fizinis darbas sunkus. Nu, sakykim, man asmeniškai, sveikatos visokios problemos. Paskui, sakykim, draugė mane privedė prie to, kad, sakykim, visieną reikia atsižvelgti tai, kad gyvenimas eina tenais, o tu būni vienas tenais, mano atveju. Aš būnu ten vienas ir ta prasme nieko nematai, tik juodas darbas ir viskas, o kaip ir palyginimai tos kainos, tos išlaidos yra lygiai tokios panašios, kaip ir kai viskas susumuoji ir pagalvoji, na, Lietuvoje dirbant kažkokį darbą, irgi, sakykim, tokį patį juodą, nu, galima irgi uždirbti ir nėra tas didelis ženklus skirtumas, tai visiena, o kai susideda vat, ir sveikatos problemos ir visa kita, ir pamastai visieną, galim kažkaip ir kitaip uždirbti galbūt. Nu, priveda prie to gyvenimas, kad, duoda, sakykim, to apmąstymo, susimastyti, kaip kitaip veikti. Na, ir taip, eigoje kažkaip, vieną kartą užmačiau Dariaus video, man kažkaip primtinos jo mintys visokios apie daugą. Toks kaip ir bendra mintis, tai kad, matosi, kad žmogus protingas, išmintingas. Na ir kažkaip taip gausi, susidėlioji, kad, nusprendžiau eiti mokintis, investuoti pinigus. Ir va taip susikontaktavau su Darium. Tai, beje, dar, būdamas tenai su užsienį, tarp draugų, sėdi. Nu ir matai, kad visiškai beprasmiškai tas laikas eina. Vienas apie žaidimus kalba, kitas vėl tenais apie kažkokias visiškas beprasmybės. Ir taip sėdi ir galvoji, ką aš ten veikiu. Tai kažkaip laiko švaistimas atrodo. Tai o kodėl pas Dariu atėjau, nes pamaniau, kad visieną tai žmogus protingas, išmintingas, turi didelę patirtį ir galima daug ko išmokti iš gero mokytojo. Iš gero mokytojo gauti gerų žinių, kaip tai gera investicija. Sakant, pagilintos žinios, tai atneša didesnius vaisius, sakykim, gali pasiekti didesnius uždarbius. Bet kol kas visą tai tik tai žodžiai ir pasrūta. Kol kas visą tai žodžiai, taip. Jo, nes iš kur tu žinai, kiek tu uždirbsi. Juk kai uždirbsi, tada galėsi ir sakyti, va, uždirbau 10 tūkstančių, uždirbau 5 per mėnesį, ar ne, ar dar kažką. O kur dabar tau garantija, iš kur tu žinai, kad tu uždirbsi tos pinigus?
A tai. Gal netgi vis dar abejoja, ar pavyks? Nu, abejonių tai nekyla, nes vis dėlto ir pasiryžau tam. Ir, na, manau, čia būtent čia ta sritis, kur tikrai galima, kaip sakant, žiniom padėti savo, padėti žmonėms spręsti problemas ir kuo geriau padėsi, kuo labiau daugiau žinių įgausi, kuo labiau stengsiesi ir tuo didesni, man atrodo, rezultatai bus. Aš tave noriu čia pastebėti teisingai, tu pasakėjai, kad čia yra ta sritis. Nekilnojamas turtas tai yra sritis, kur jums ir be manęs, ir be mano pagalbos, jeigu jūs priimtume tvirtą sprendimą ir jokių atsitraukimų, kol neprasimušit, ar ne, tai jūs ir be manęs, kuo puikiausiai įsivažiuotumėte į tą nekilnojamą turtą ir viskas būtų gerai ir darytume tos didesnius pinigus, nes tai yra brangi prekė. Skirtumas atėjęs pas mane, tai jūs, sakykime, sutaupote laiko klaidoms ir iš karto einat prie efektingų gerų rezultatų. Čia va toks skirtumas yra. Nu ir gal to pasitikėjimo trūksta, tai jūs to pasitikėjimo nusiperkat biškutį tokią papildomą injekciją, papildomą dozę, ar ne, pasitikėjimą. O taip, tai reikia logiškai mąstyti. Jeigu aš startavau 21 metų su nekilnojamo turtu, ir man niekas nepadėjo, ir niekas nemokė, ir aš pats tiesiog pradėjau. Aišku, po to tardavosi ir konsultuodavosi su visais, kur tik tai galėdavo, nes man trūko žinių, ar ne? Kur beidau visur, mokydavos, konsultuodavos, ar registruose, ar į kitą agentūrą nuėdavau, visur viską kraudavau į galvą, ką tik naują galėdavo išgirsti, nes aš supratau, kad man žinių trūksta, ar ne? Na, bet tai nestabdė manęs nuo veiksmo. Tai vat, jeigu aš 21 metų galėjau startuoti savarankiškai, tai jūs jau tikrai esat vyresni ir tikrai galit startuoti savarankiškai. Vienintelis dalykas, ko jūs galbūt prisibijo, to laiko nenorit prarasti, tų klaidų nenorit, norit kažkaip tai greičiau įeiti ir rezultatus karto gauti. Būtų galima gal į kažkokią mokyklą tais irgi mokėti, sakykime, tos... Na, bet tai truktų ilgą laiką. Yra netgi Kaune galima studijuoti, nežinau kaip dabar, bet Kaune yra nekilnojamo turto, ten kažkokia profesija, nekilnojamo turto specialisto ar vadybininko profesija yra, galima važiuoti Kauno technologijos universitete ir studijuoti. Pas mane viena studentė dirbo, kuri studijavo tą dalyką, ar ne, Kaune. Bet matot, čia toj vietoj, kodėl universitetai neduoda efekto, kodėl neveikia? Todėl, kad universitetuose žmonės atsimoko, jie gauna tų teorinių žinių, bet jie negauna praktinių žinių. O čia nais viskas viename, aš mastau ir žinios, ir praktika. Ir video medžiaga, ir asmeniniai apmokymai, ir komandiniai apmokymai, ir praktika iš karto, ne po 3 metų pasimokius, o iš karto, nu, sakykime, savaitę ten 2 pasimokė ir iš karto judi darbuojasi. Ar ne? Ir po to tu, bet dirbdamas per klaidas, per nežinojimą, tu stresuoji, kad nežinai, eimi knygą mokaisi, eini uždavinėjai klausimus ir galų gale per mėnesį, per 2-3 rezultatai apčiopiami gaunasi. Labai netgi apčiopiami, ar ne? Aš turiu klausimą, o kaip dėl neigimo komentaro, man tai ar užmatėjai neigimo komentaro ir ką kaip į tai? Kaip tu reagavai tai, jeigu yra taip kokių neigimų komentarų? Tai, na, manau, kiekvienas atras, kaip sakant, į savo daržą kažkokį akmenį, o, na, ypač, manau, visieną šitoj srity galbūt yra planai, va, būtent, sakyčiau, į Darius daržą, tai, nu, mačiau, neigimų komentarų tikrai mačiau, bet... Nu, aš juos, sakykime, nereaguoju, nes, nu, yra daugelis žmonių, kurie, vat, tiesiog mėgsta pašiepti, kažką pasakyti tokio, ko nereikia. Tiesiog, kai kurie, galbūt, specialiai tam, tom užsiima, tam laiką leidžia, kai kurie tiesiog, kaip hobis, pomėgis gal, o kai kurie, nu, sakau, sistemingai, kai kurie yra, vat, užsiima tom, kad kenkti. Kitam žmogui, vat, o ypač jei žmogus vat, sugebantis, ta prasme, turi didelę patirtį ir jis veikia, jis ne tik kad žodžiais, bet ir darbais. Nu, tai tuo labiau, man atrodo, tokių visokių komentarų galbūt susilaukia.
Ir, ir ypač, jeigu kažkas Miami gyvena. Ir ypač, jeigu kažkas Miami gyvena, nu tai, manau, ne, manau, daugelis norėtų ten gyventi, o kadangi galbūt šiai dienai sugeba galbūt tik tai tą komentarą tokį neigiamą parašyti, o kad imtis kažkokio veiksmo, kad ir jis ten galbūt papultų, nu, nes aš nežinau, vat, kodėl būtent vat, jis susigalvoja rašyti, kas jam šaudo, kas jam... Jeigu trumpai tavęs komentarą nesustabdė, o kaip tu, Rūta, radai neigimo komentarą apie mus, ar neieškojai neigimo? O, žinokit, net neieškojau. Tu negyveni komentatorių pasaulyje. Aš tai kažkaip irgi neieškojau, bet teko užmatyti, vat, irgi būdavo pasižiūrai video, tai būna, taigi tam pamatai, vat, kalba kažką, nu, bet... Gerai. Reikia, O dabar turiu tada klausimą, tai kas labiausiai lėmė, koks vienas faktorius vat, jūsų atsisprendimą, kad vat, viskas, startuoju, darau pavedimą ir pradėjau su Darium dirbti. Ir vienam ir kitam klausimą, kas lėmė, kad jūs nusprendėt vat, pradėti? Na, jeigu aš galiu pasitakyti, man tai tas, kad aš norėjau grįžti į Lietuvą ir na, ateik. Na, o man... Sakyčiau, lygiai tas pats, noriu grįžti į Lietuvą, norėjau grįžti į Lietuvą, sveikatos, sakykime, problemas, draugė, paskui, o svarbiausia tai turbūt, kad laikas eina, o kas bus, jei tu tenais atidėsi vis į priekį, vis į priekį, nu tai tą patį, kaip sakant, tą pačią virvę stumsi į priekį ir viskas, tai nieks nesikeis tiesiog, reikia pradėti dabar ir čia daryti. Manau. Ok, aš noriu atkreipti dėmesį, man atrodo, kad yra daug tokių žmonių, gal net jūs patys pažįstat, yra daug žmonių, kurie Lietuvoje, kaip ir tie atlyginimai nedideli, tai žmonės nusprendžia, gerai, važiuosiu aš į užsienį ir tenai užsidirbsiu, vat, gal mažiau išleisiu, gal ką taupysiu ir parsivešiu tų pinigų ir kažką nusipirksiu, kažką startuosiu ir taip toliau. Tai jūs didelę dalį savo santaupų paskyrite savęs tobulinimui, savo karjeros naujos susikūrimui, pajamų naujų susikūrimui. Ir aš manau, kad čia labai teisingai padarėte. Ne? Nes kiti žmonės, man atrodo, galvoja, ok, susitaupysiu ten 10, 20, 30, 50 tūkstančių, grįšiu, kažkokį butą nusipirksiu, arba namą, arba iš vis net neturiu pilnai, kad nusipirkti. Įmokėsiu tik pradinį įnašą. Nusipirksiu, banko paskolą pasimsiu. Nu ir kas toliau tada kiltų klausimas, ar ne? Jeigu tavo galva nepatobulinta, jeigu tavo sugebėjimai tik tokie pat išliko, tai ką, turbūt reikės važiuoti atgal ir vėl dar pinigų uždirbti? Na, taip ir yra, taip ir yra. Čia nais gaunasi tas bėgimas ratelį, sakant, kaip žiūrkio lenktynės tokios gaunasi ir niekur nepabėgi iš tikrųjų. Tiesiog... Ne, nes aš pats, va, aš pasakoju Mantui, kaip man buvo, aš taigi 25 metų jau buvau lietuviškasis milijonierius, bet atėjo ta Rusijos krizė ir aš ten pradėjau plėstis ir paskolų prisimiau ir suinvestavau daug pinigų į nekilnojamą turtą, niekada nebūčiau pagalvojęs, kad kainų kritimas, paskolos gali mane tiesiog suvalgyti, nekilnojamom turte suvalgyti visą mano kapitalą. Ir galų galę 27 metų, 27 su pusė, aš galėjau jau pasigirti, kad esu praktiškai pilnas bankrotas. Ar ne? Nu, kaip aš dar turėjau pinigų pragyvenimą, vis tiek mano standartai aukštesni, aš ten tų santaupų turėjau, galėjau dar metus laiko be pajamų gyventi, kas skaitėsi jau labai prasti rezultatai. Ar ne? Ir aš dar metus pabuvau Lietuvoje, pinigas pradėjau visokią skaityti ir taip toliau. Galų galę nusprendžiau migruoti į Jungtinės Amerikos valstijas. Nes galvoju, jeigu pradėti iš naujo, tai gal aš pradėsiu kažkui didesnėje rinkoje, didesnėje šalyje. Nu ir atvažiavau čia kaip ir, va, kaip ir man, tas irgi statybose pradėjau dirbti savo, aišku, aš norėjau dirbti iš karto su nekilnojimu turtu, bent jau kaip brokeris, bet licencijos reikėjo, aš jos neturėjau, ten dokumentai, anglų kalba ir daug ko nežinai, tai man taip ir paaiškino vienoje agentūroje, sako, kai viską tą turėsi, tada ateik, nu ir žinai kaip. Teko eiti ten, kur visi emigrantai eina, dirbti fizinius darbus. Nu, tai aš nuėjau dar pakankamai tokį gerai apmokamą darbą su marmurinės grindis darydavo, ar ne? Tai,
Bet aš iš karto žinojau, kad aš to darbą nedirbsiu. Ilgai. Kiek tik tai atsirasdavo pas mane pinigų, aš iš karto jau nekilnojimo licenciją, jau po metų turėjau nekilnojimo turto licenciją ir dokumentus, ir anglų kalbą tai įvaldžiau pakankamai gerai. Žodžiu, viskas pas mane pradėjo jau gerai darytis. Ir po to, bet vis tiek aš dar dirbau tose statybose, tose pačiose statybose pradėjau uždirbti po 500 dolerių per dieną. Plius man apmokėdavo viešbučius, apmokėdavo lėktuvo bilietus, nes jau mane skraidindavo po visą Ameriką, kad aš įrenginėčiau ten jachtas labai brangias ir taip toliau. Žodžiu, aš netgi tam fiziniam darbe pakilau ir pradėjau labai geras pajamas daryti, bet tikslas buvo išeiti iš to fizinio darbo kuo greičiau, nes tai sveikatai kenkiavo, kaip man tas sako ir taip toliau. Ir galų gale, kai aš susitaupiau, atsimenu, 20 tūkstančių, man atrodo, gal daugiau, bet sakykime, apie 20 tūkstančių ir tai buvo krūvenų prakaitų sutaupyti mano pinigai. Ir traumą buvau gavęs, ir taip, ir kenkė ten tos akmens dulkės, cementas, nu, žodžiu, labai toks kaip vergas jautiesi, ar ne, bet uždirbi pinigų, kad gali susitaupyti, žinai, sveikato sąskaitą, savo gyvenimo sąskaitą, bet tų pinigų uždirbi, ar ne. Atrodo, kitokių galimybių tuo metu neturėjau. Aš žinojau, kad tai ilgai netruks, aš tam ruošiausi, licenciją išsilaikiau, mokiausi, žodžiu. Bet tai buvo pajamų šaltinis, kurį aš galėjau gauti čia ir dabar. Ir kai aš susitaupiau 20 tūkstančių, aš galvoju, blemba, taip sunkiai uždirbti tie pinigai. Reikia man juos kaip nors investuoti taip, kad iš jų pavirstų 100 tūkstančių ar dar daugiau. Nu ir sako, koks geriausias būdas eiti pasitarti pas ką? Eiti pas tą, kuris moka elgti su pinigais. Ir pas mane buvo draugų tėvas, kuris nuo vieno sandorio per pusę metų padarė 10 milijonų dolerių. Įspūdingą sandorį tokį padarė, viskas tvarkoja. Nu ir aš paprašiau, kad draugai mane supažindintų su savo tėvu, kad aš vat, jiem norėsiu klausimus uždainėti. Nu tai jie suorganizavo man susitikimą. Ir aš jo klausiu, sakau, kadangi jūs taip sugebat gerai tvarkytis su kapitalu ir taip toliau, ir tokios sandorius sugebat didelius daryti, ką jūs man patartumėt, kur man tos pinigus geriausiai investuoti? Jisai sako, kiek turi? Nu, sakau, 20 tūkstančių, žinai, nedaug, bet aš noriu jos kuo protingiau investuoti, kad būtų maksimali graža, ar akcijos kažkokias papirkti, ar da, ką tu patartum. Jisai taip galvo palingavo ir sako, 20 tūkstančių. Jo, sako, ir tu nori jos geriausiai investuoti, kur būtų pati geriausia investicija. Sakau, jo, kad man graža būtų maksimali. Tai sako, žinai ką, pati geriausia investicija būtų, jeigu tu investuotum visus šitos pinigus į save. Ir man tai biškutį išmušė iš vėžių, žinai, galvoja, blemba, aš norėjau patarimo, kur man pinigus padidinti. A jisai man sako, investuok į save. Ir po to jisai paaiškina, sako, pirk knygas. Važiuok į seminarus, atlik tyrimą, kokie seminarai geriausi, kas ten atsiliepimai ir taip toliau, pasidomėk, ką moko, ko tau reikia, žodžiu, susitikinėk su turtingais žmonėmis, jeigu reikia netgi savo sunkiai uždirbtus pinigus, apmokėk brangę vakarienę. Bet tu pasidėjęs su labai turtingu žmogum ir uždavęs jam klausimus, tu išmoksi dalykų, kur tu prisiminsi visą gyvenimą ir tu išmoksi praktinį dalykų. Nu ir jisai man tai patarė. Ir kadangi aš tą žmogų gerbiau ir maniau, kad jis teisingai patarė, tai aš taip pažodžiu ir padariau viską. Aš taip ir pradėjau daryti. Aš knygų prisipirkau, man atrodo, vien tik audio knygų už 3000 dolerių. Vien tik audio knygų už 3, kad aš galėčiau dirbti, kad aš galėčiau vairuoti ir aš galėčiau klausyti mokamąją medžiagą. Po to, reiškiasi, aš jį patį į restoraną kviečiau vakarienį ir apmokėjau vakarienę. Ir kur dar į seminarus važiuodavau. Važiuodavau į visokius seminarus, kad save patobulinti. Važiuodavau ir kaip greitai knygas skaityti, kad greitasis skaitimas mokėjau pinigus, kad praeiti kursus. Psichologijos daug seminarų, verslo seminarų. Ir tai mano seminarų kainos buvo nuo kelių šimtų iki 10 tūkstančių brangiausias seminaras, ar ne? Ir dabar, grįžtant atgal, kad prisiminti, kad
Aš jum norėjau, va, jum uždavinėjau klausimą, taigi jūsų čia tie pinigai yra sunkiai uždirbti, krūvinų prakaitų, ašaros, skausmas, traumas, sveikata, ir jūs va, tai paimat lengvai ranką, susimokat už kažkokias žinias, ne va, kurias dar neaišku, ar duos efektą, ar neduos efektų į mane, bet jūs imat lengvai ranką ir susimokat. Ir lygiai taip pat aš dariau. Lygiai taip pat aš dariau, ir kaip mano vienas draugas sako, kai aš jam pasakiau, kad buvo seminarija už 10 tūkstančių, bet sako, dar 10 tūkstančių. Sako, čia žiaurus pinigai. Ar sako, ar naudos kokios nors buvo. O jis, kadangi mano draugas nuo vaikystės, nu, tai aš nepradėsiu jam makaronų kabinti. Galvoju, kaip jam sąžiningai atsakyti, teisingai, žinai. Tai aš sakau, žinai, jeigu tu dabar manęs paklausi kur nors ar kišenėse, ar stalčiui, pas mane po to seminaro kažko padaugėjo, tai atsakymas sąžininkas yra ne. Pas mane nieko nepadaugėjo, nei pinigų, nei kažką. Bet sakau, aš tame seminare, aš keletą tokių stiprių idėjų užfiksavau, kur, manau, galėčiau pritaikyti savo versle, savo gyvenime. Ir sakau, jeigu nors vieną tą idėją pritaikysi taip, kaip reikia, tai man tie pinigai sugrįž 10 kartų daugiau. O toks buvo mano atsakymas. Bet garantijų, kad kažkas man staigiai pagerėtų, to nebuvo. Ir nepaisant to, aš mokėjau 10 tūkstančių. Plius aš mokėjau žmogui, kuris yra geriausias pasaulyje, savo srityje. Aš nemokėjau bet kam. Aš irgi žiūriu, kam pinigus paduoti. Žinai, tų mokytojų, tų kursų vedėjų, tik tai turėk pinigų, galima labai nesunkiai išleisti šimtais tūkstančių ar net milijonais. Labai nesunkiai. Tų kursų seminarų yra pilna. Kalbėtojų daug yra. Jo, kalbėtojų yra daug. Bet va gerai, man tas pastebėjo. Skirtumas apmokymo pas mane, pas mus, yra tame, kad tai nėra teorijos susakymas. Ir po to eik daryk, ką nori. Kas tai man tai yra? Ką jūs čia tikitės gauti? Na, mes kaip ir kalbėta lygtais buvo. Vo šitą mūsų video, kasgi, gaunam žinias, gaunam praktiką. Praktiką galima iš karto taikyti, nu. Bet jeigu tau nepavyks. Nu, nemanau, kad nepavyks, nes jeigu apsisprendi daryti tą, tikslingai sieksi, gerai pasiruoši, O iš kur tas geras pasiruošimas? Nu, iš gero mokytojo, man atrodo. Ir jeigu dar tas geras mokytojas, kaip sakant, užveda ant gero kelio, prižiūri, tai ir rezultatai atitinkami. Ok. Rūta, ką tu galvoji? O jeigu to nepavyks? Aš kažkaip tikiu, kad pavyks. O iš kur pas tave toks stiprus tikėjimas, kad pavyks? Jeigu pas tave toks stiprus tikėjimas, kodėl to tikėjimo nebuvo prieš 2 metus, prieš 3 ar prieš 5 metus? Nu jo, nebuvo. Bet dabar yra. Bet dabar yra. Tai vat, aš ir noriu jūs ištardyti, iš kur tas tikėjimas atsirado. Gal čia overningas kažkoks plikis už Atlanto, jums užplovė smegenis ir jūs tiesiog apgavo? Ne. Na tai. Bet aš taip pažiūrėjau asmeniškai, aš irgi praėjau savo, tą vadinkim, nu ypač per tos 2 metus, kai va, aš 2 metus tiekiau, jums dariau, tai per tos 2 metus mano gyvenime irgi vyko daug pokyčių. Ir va, kaip jūs tikai sakot, nu aš jau dabar per tos 2 metus tikrai savim tikiu. O man dabar įdomu, Rūta, per tos 2 metus ar vis tiek, paklausydavai mano tų video, man tai įdomiausia, kaip man tas nueidavo pas draugus su draugais baliavoti ir sako, man taip liūdna, taip nuobodu su jais būdavo, tai aš paimdavau, užsidėdavau sinukus ir tavo video klausydavo. Tai man, čia man tai jokingiausia, eidavo pas draugus baliavoti, visi ten arba geria, man tas alkoholio nevartoja, arba žaidimų žaidžia, o jis vis tiek nori tarp draugų būti, kažką pabendrauti, vis tiek mes esam bendravimo tokie jau sutvėrimai bendraujantys, ar ne? Kad mums reikia. Tai man tas naidavo pas draugus, bet bendraudavo su manim video formate.
ar ne? Ir mano klausimas yra ir vienam, ir kitam. Ar per tuos, man tai tu irgi mane kažką apie du metus stebėjai, kol priėmė sprendimą? Pirmą kartą gal pamačiau iš vis, dar gal seniau, bet paskui kažkaip vat irgi, maždaug prieš porą metų taip, nu, kaip sakant, vat irgi, su draugais sėdėdavau, žiūrų, nu, kalbat, na, kalbat tokį, nu, ta prasme, tiek dvasiškai, kaip pasakyti, tiek ir logikos visame kame yra pilna ir, na, galvoju, reikia kažkaip, nu ką ašgi ten sėdėdama su draugais, vien tik tai jų klausysiu, nu ir... Tai mano klausimas yra, ar iš to, vat, ir Rūta, ir Mantui, ar iš to, ką jūs ten girdėdavot iš tų mano, nežinau, kokius jūs video žiūrėdavot, aš ten visokių įrašęs ir apie skiepus, ir apie vaikus, ir apie vyriausybę Lietuvos, ir apie farmaciją, ir apie tikėjimą, ir pasitikėjimą, ir apie... Bet ką jūs ten klausėt, ar teko panaudoti jau kažkokių vat, idėjų praktikoje, ar pasiremti kažkokią filosofiją, kur jums gyvenimas suveikia? Ties tais pačiais, man asmeniškai, tai iškojau informacijos ties skiepais. Tiesiog, va, prašau, dar jūs pateikė, ką reikia, ta prasme, tos informacijos. Aišku, ir kitų šaltinių remiesi, bet, nu, lyginį. Ir tiesiog, nu, akivaizdžiai yra, nu, mano bent matyme 100% pasitvirtinti tą, ką Darius sakė. Tai man atrodo, tai yra, nu naudinga. Žodžiu, apie skiepus, apie tuo klausimu, tu priimėjai sprendimus, sakykime, išvadas tokias, kaip aš ir kalbėjau, ir tu nusprendė, kad tai tiesa. Ir tu džiaugiesi, kad priimė tokį sprendimą, kaip aš patariau, o ne atvirkščiai. Būtent taip. Okay. Nes va dabar atėjo laikas, kai mes matome, kas iš tikrųjų buvo. Nu, vat, laikas parodė tiesiog, vat, ką prieš du metus buvo ir kas dabar atėjo. Mes matom, kas yra. Tai tiesiog, jeigu nemastai visiškai, nu, tai tada nieko ir nematysi, bet kaip pradedi matyt, lyginti, svarstyt, viskas kaip ant delno. Rūta, o tu kažką pritaikė, vat, sakai, du metus mane sekis, stebi kažką tokio, nu, naudingo, kad gal jau panaudoja gyvenime, ar kažkaip padėjo tą informaciją to? Taip, tai galim sakyti, kad netgi dar ilgiau, reiškia, aš jums tiekiau dariau, nes mano dukrai yra dabar 2,5, o tai reiškia, aš jums dar seniau mačiau, tai aš pritaikiau tą informaciją ir pati nagrinėjau ir visus išrašus, visas sudėtis skaičiau skiepų ir kas ten yra suleidžiama, visi vitaminai K, viskas ir tai tas viskas ir pasiteisim, tai mano vaikas yra nei vienus kiek negali. Ir tikrai galiu tą patvirtinti, yra tikrai matos ant vaiko, kitoks vaikas. Ypač, kai atsiduria tarp tų skiepytų vaikų, matos ir žvilgsnis, ir judėjimas, ir reakcija, ir intelektas, viskas labai, labai ryškus skirtumas jaučiasi. Labai. Čia būtų, aišku, kiekvienam tėvui jo vaikas atrodo visada geresnis, gražesnis ir puikesnis, ar ne? Bet tą galima, bet tiesiog galima atmesti į šoną, kad tu esi tėvas ir žiūrėti į visus vaikus, lėktų į tų visų vaikų tėvas, jeigu būtum, tu iš karto pamatytum, kad taviškis išsiskiria. Ir čia yra kaip aidas, visi tie vaikų, kurie yra neskiepėję savo vaikų, tokius pat atsiliepimus sako kaip Rūta, Ir jūs tas va pas mane dirba su Živile ir žodžiu, tas pats, tai va kyla įtarimas, kodėl tie skiepyti vaikai tokie priglušę? Kodėl jie tokie biški silpniau besivystantis, ar ne? Kodėl taip, juk taip neturėtų būti, juk čia tikslas buvo kaip tik vaikus sustiprinti, jų imunitetą sustiprinti, ar ne? Jau turi kilti toks įtarimas visiems, kaip čia taip yra. Arba galbūt čia Rūta nusišneka, gal jinai čia svaigsta, gal jinai... Nu, jinai nemastant yra, jinai ką jinai, jinai kokia. Jeigu ką, tai, nu, pavyzdžiui, man net keista iš tikrųjų, aš kaip buvau nėščia su savo, nu, va, su dukra, tai aš pradėjau netgi nagrinėti tą informaciją, nu, kaip kas vyksta ligoninėse, kas ten bus, kokia ta paleita sveikata, kas bus vaikui teikiama, ką reikės daryti. Ir man, nu, labai rūpėjo tie dalykai,
kodėl čia taip rūpinasi tais vaikais, tai aš tavo nuomonės nebeturiu. Nu, vat, man tas irgi buvo labai įdomu, kad ne, tu tipo privalai skiepyti savo vaiką, tai nu, kodėl aš privalau? Tai tada tu pasižiūri į tus visus žmonės, nu jo, juk mes visi esam, visi ir vienodi, ir tu nori, kad tu būtum irgi toks pat vienodi. Tu negali išsiskirti šitą. Tai man buvo keiščiausia tai, kad tie vaikai net nežino tų instrukcijų ir net neskaito tų sudėčių, ką tam vaikui suleidžia. Tik į mokslo. Tikėkime mokslo. Pas jos šūkis yra, tikėkime mokslo. Aš jums trumpai galiu istoriją tokį papasakyti. Pas mane į durą atėjusi buvo identiškų dvynių viena mergina, iš identiškų dvynių, kuri negavusi 20-kelių metai, ne vieno skiepo niekada negavusi. Ir kažkaip pradėjau kalbėti, kažkaip ta tema išplaukė ir jis sako, aš irgi ne vieno skiepo negavusi, viskas tvarkoja, žinai. Buvo mano, sako, sesuo visai skiepai suskiepita ir visada serga. Ir aš sakau, o, čia pats geriausias įrodymas. Dvi identiškos dvynės, dvi sesės ir viena visada serga ta, kuri gavo skiepus, o ta, kuri neserga, kurie negavo skiepų, visiškai neserga. Nu, kartais sako sloga, būna ar ką, bet lyginant su savo seserim, tai aš esu tobulos sveikatos, ar ne? Ir aš sakau, bet man įdomiausia, kaip taip mama, ką, jinai su jūsų eksperimentus darė, vieną skiepėjo, kitą ne, žinai, pažiūrėsim, kas suveiks. Sako, labai įdomiai gavosi, kad viena gimė anksčiau ir jie nesitikėjo tos, reiškiasi, antros mergaitės, ar ne? Galvoja, kad viena tik tai bus, jinai gimė, o po to paaiškėjo, kad dar viena pareina, ar ne? Bet kadangi ten kažkaip ar suklydo ar kažką, kai jinai ten pradėjo jau, nu, degonės pradėjo trūkti, jinai ten vos ne koma ištiko ir taip toliau, tai ją pagimdė jau tokią beveik negyvą, žinai, leiskite tokią. Ir ją, kad atgaivinti, ten inkubatoriai visokie ir taip toliau, jinai ten prabuvo ilgą laiką tose inkubatoriuose, kol ją atkačialino. Tai sako, ta mano sesė, kuri pirma gimė, sveika, tvirta, tai ją iš karto ir suskėpė. O mane mama kažkaip pabijojo, nes silpna ir taip toliau ir atidėlioja tos skiepus. Nu ir sako, atidėlioja, po to jau viskas gerai, bet vis tiek atidėlioja, vis tiek mama bijoja, žinai. Kad čia vat silpnesnė, jinai gimė, žinai, gal pasaugoti, gal ką. Ir taip sako, visą gyvenimą aš negavau nei vieno skiepo. Ir vat dvi identiškos dvynės. Gera istorija įdomi tokia pamokanti, ar ne? Ir kodėl mes turime tikėti šitą istoriją? Ir kodėl neturime tikėti žiniasklaidos teikiamą propagandą ir mokslininkais? Atsakymas yra todėl, kad už šitos istorijos nėra pelno, nėra pinigų. Todėl greičiausiai tai yra tiesa. Nes dabar, kad tą istoriją mes priimsim, kaip tiesą ar nepriimsim, šito mergaitė jokio pelno negaus, jo šeima jokio pelno negaus, todėl jiem gal ir meluoti motivacijos nėra, ar ne? O gal jinai Kremliaus pasiųsta agentė ir specialiai taip sako, kad mes visi nesiskiepytumėm ir visi išmirtumėm. Čia Kremlius turbūt užsakė ją ateiti. Supranti? Va šitai plauna smegenis žmonėms. Šitai plauna smegenis. O kai kalba žiniasklaida, kai kalba farmacija, žmonės ir vėl nepasidomi, nežino. Trilijonai, ne milijardai, trilijonai pinigų yra daroma šitoje rinkoje. Farmacijos industrija yra tokia pat galinga kaip ir karo industrija. Tokia pat. Skaitoma, kad karo industrija pirmoje vietoje, o farmacija antroje vietoje. Nebrangiai, mes pamatėm per koroną, kad farmacija diktuoja sąlygas pasauliui ir visiems žmonėms ir visiems politikams. Kai farmacijos industrija pasakys, taip ir bus. Pasakys, užsidėsit kaukės dabar nuo rudens ir turėsit užsidėti kaukės. Arba neįleis į parduotuvę, arba areštuos, arba į kalėjimą uždarys. Taškas. Štai kokia galinga yra farmacija. 80% viso eterio nuperka farmacijos reklamos. Radio, jeigu klausot, reklamą išlenda farmacijas, televizija, farmacija. Antiek, tai yra antiek, ne, nu ir turbūt logiška. Mes žinom, mūsų seneliai sakė, sveikata brangiausias mūsų turtas, ar ne? Tikrai taip. Todėl, jeigu ten mašina kokią butą ar namą nusipirkti, tai dar pagalvosi, gal užteks ir tokio. A jeigu su sveikata turėsi problemų, visus pinigus atiduosi ir darys kolai įsi. Kad tik tai pagyventi dar biškutėlgiu. Nu, bet čia mes nukrypam nuo temos, ar ne? Bet kiek supratau,
jum ir vienam ir kitam ta skiepų filosofija labai prilipo, ne? Tai jūs antivakseriai esate. Taip, antivakseriai. Ne, žinoma, man dabar tokia kvaila mintis kilo. O gal paleisti pavadinti kompaniją Lietuvoje antivakseriai? Nekilnojamo turto agentūra antivakseriai. Bet palaukit, tada mes prarastumėm dalį klientų, kurie užskiepus. Jo, čia tada reikia atsargiai. Galbūt antivakseriai, kurie pagarbiai žiūri į vakserius. Taip, manau. Bet matai, oi, čia tokių anekdotų buvo, kai kurių mano brokerių nenorėdavo į butą įsileisti, į namą įsileisti, per plyšį žiūrėdavo. Žmonės iki tokios paranojas buvo davaryti. Nu, tiesiog remiasi galbūt vienu šaltiniu, pasikalba su tokiu pačiu žmogum, kuris nieko taip pat žinių neturi, neturi informacijos, žiūri tas pačias vienas žinias, na, būdavo, TV3 pasižiūrė, ten kažką, sakykime. Viskas. Supranta, o kad į daugiau kažką atsiremt? Priimdamas sprendimą niekada nesitark su baime. Priimdamas sprendimą niekada nesitark su baime. When you become fearless, your life becomes limitless. Kai tu palieki be baimės, tavo gyvenimas palieka beribis. Ar ne? O čia tokias išmintingos frazės, ar ne? Ir jas reikia tik tai suvokti giliai ir naudoti praktikui. Ir dirbdami pas mane, tikrai aš pasirūpinsiu, kad jūs tas principus, kurias aš moku, kad tikrai pritaikytumėm praktikui, kad tai neliktų tik tai teorinės frazės. Ar ne? Pašnekėti šiais laikais pasiklausę Facebook'o ar YouTube'o, bet kas gali mandrai pašnekėti? A padaryti? Va čia jau sunkiau. Va čia jau biškutį sunkiau. Gerai. Tai kokie lūkesčiai, ko tikitės, Rūta ir Mantai, ko jūs tikitės, kaip čia jums turėtų, o čia kadangi pirmas įrašas jums paties bus įdomu pasiklausyti už mėnesį, dviejų, trijų ar netgi už metų. Ko jūs tikitės iš savęs, iš manęs, ką jūs čia nuveiksit, ką jūs jums pavyks ir piniginė prasme, ir nepiniginė prasme, ko jūs tikitės čia iš savęs ir iš manęs. Gal Rūta pirmą tegau. Arba kas nori. Na, jeigu aš tai galiu pasitakyti, nežinau, aš tai tikiu kažkaip, visų pirma, žinau, kad įgausiu kažkokios praktikos, patirties ir mane tas ir domina, kad nu, aš noriu kažką va irgi naujo išmokti. Kas dar, nežinau. Žodžiu, įgysi naujos patirties, nekilnojamam turite, išmoksi naują profesiją, naują karjerą. Jo. Ką tikėsi uždirbti? Mažiausiai 10 tūkstančių. Mažiausiai 10, 120 tūkstančių per metus tu tikėsi sugeneruoti pajamų. Iki šiol tu per metus sugeneruodavai kiek? 20-30 tūkstančių. Na, 20. 20 tūkstančių, o dabar 120. Nu, tai tik šimtuką priekį dadėsim ir viskas čia nėra sudėti. Jeigu būdavo 20, tai 120 tikrai sugebėsim, ar ne? Gerai, tai paėmų. Ko dar galbūt tikėsi, ką tu įsivaizduoji, kad čia tau kokios naudos turėtum gauti dirbdavo mūsų komandoje? Naujų pažinčių, naujų žmonių, bendraminčių. Nežinau. Tiesiog yra didelis noras apsupti save kitokiais žmonėm. O kodėl? Nežinau, nes trūksta man jų. Trūksta. Bet tai iš vidaus kaip ir nori keistis, kaip ir jauti, kad tu esi tokia, kaip ir jau kažkur tai kyli, bet aplinkui nėra tokių žmonių, kokia tu norėtum būti. Jo, reikia kažkur įsikabinti, o ieškai, kur yra. Nes pagrindė aplinkui, kurie tu bandai kilti, o jie tave už kojų traukia, ne? Jo, jie mane tik tempi, sako, tik čia, pas mūsų, čia smagiau, čia linksmiau. Ką tu čia svaigsti, ko tu čia draskaisi, ką tu čia svajoji, davai prisėsk, išgerkime, viskas bus gerai. Jo, nusiramink, gyvenims gražus, ateik, biški, pabūstim, slapa. Čia žinot, kaip tai yra vadina? Tai vadinama krabo kibiro efektas.
Jeigu paimti krabus į kiberą, pridėti daug krabų, nė vienas iš jų neišlips. Žinot, kodėl? Todėl, kai vienas bando lipti, kiti krabai kabinasi jo koją. Ir ne vienas, ir viens kitą kontroliuoja. Tai taip yra masės, vieni kitus kontroliuoja. Kodėl žmonės, dauguma žmonių gyvena toj nevilty, nepritekliuose, skausme, varge ir bando vienas lipti, bet nepavyksta jam išlipti. Labai retais atvejais vienas kitas išlipa. Ar ne? Labai reti atvejai. O tai pagrinde, va, ta visa masė, taip ir banguoja. Vienas kyla, kiti traukia. Po to tie bando kilti, jau tas atgal trauks. Sako, tu mane praeitą kartą nutraukė, dabar aš tave trauksiu. Ne? Ir reiškia, kuo tu šokiasi, mėgaukis gyvenimo, viskas yra gerai. Kam tu čia kažką tai prisigalvoji kažkokių didelių tikslų? Juk vieną kartą gyveni, kur tu tos pinigus dėsi? Nu, taigi, juk tokių frazių aplinkui girdite pastovi. Ne piniguose laimė. Ką tu čia tik sveikatą susigadinsi, ką tu čia užplėši? Į pinigų į kapus nenusineši. Bet žinot, kas tai sako? Tai kai taisyklė visada sako neturtingėjai. Taip. Ir, nu, gal kažkiek logai sakyčiau. jeigu tai sakytų turtingi, sėkmingi žmonės, turintis kapitalo, galintis daug ką nuveikti gyvenime, jeigu jie sakytų, o aš uždirbau milijonus, aš uždirbau milijardus, tu to nedaryk ir čia buvo klaida, tu eik vat ir už minimumą dirb ir bandyk išgyventi už tą minimumą ir viskas bus gerai, geriau kvėpok orų šviežių, žinai, gerk vandenį ir kaip nors mėgaukis gyventi. Tada galima būtų susimastyti. Bet turtingi, sėkmingi žmonės to nesako. Jie to nesako. Tai sako tik tai vargšai. Ir kai pradėsim apmokymus, aš paaiškinsiu, kodėl taip yra. Bet galite, jeigu norit pasižymėti, tai yra vadinama progreso psichologija. Progreso psichologija. Žmonės nenori, kad jūs progresuotumėt. Jūsų aplinka nenori. Ir tai nebūtinai, kad jie sąmoningai daro. Jie tai daro pasamoninėme lygyje. Jie nenori jūsų... Jūs esat jau susieti su tais žmonėmis pasamoniniais saitais. Ar ne? Ir jie niekada nenori jūsų paleisti. Nes jeigu jūs išeisit į kitus vandenis, tų žmonių aplinkoje jūsų nebebus. O tai paliks kaip skylė. Jie turės kitą auką susirasti, kitą žmogų, kur užpildyti tą skylę. Nes jiem kažko trūks. Jūsų ten nebebus. Tai vat, jiem bus labai skaudu ir sunku ir skambins. Nu, kada vėl išgersim? Nebegalim, nebesusitinkam visai, nei kavos atsigerti. Nu, kodėl tu tokia pasikeitai? O jeigu dar pamatys, kad daugiau pinigų ar dar kažką, ar ten iš išorės pasimatys, kad jūs jau geriau pradėjot gyventi, tai atsakymas bus toks, pasikėlė vaistą ir sugadino pinigai žmogų. O sėkmė ir pinigai žmogų pasirodo sugadina, jis pasikėlė, nebeskambina, nebebendrauja, nebeina su manimi į tą pigę alūdę alaus gerti, nebeleidžia valandas prie kovos podelio tuščiai žudydami laiko, apipletkindami kitus. Nu, nebedaro vat, rūtą tų dalykų, ar ne? Ir labai blogai. Pasikeitė. O tik ką žmogus pavirto su ogrimiku susidėjo. Ir ką žmogus pavirto. Gerai, tai jūsų lūkesčiai tokie, kad kokie man tai tavo lūkesčiai? Ką tu planuoji čia uždirbti per metus? Ką tu planuoji čia ryšiai? Ar kas, ką tu planuoji? Na vėlgi, kaip sakant, į mokslus investavau, tai norėtas irgi kažką tokio ir uždirbti. O, na vėlgi, tiek dvasiškai, tiek morališkai pasisem stiprybės, savo srity daug žinių įgaut, praktikos, pažint darbo eigą, na tiesiog viskas, kas susijęs su darbu ir ne tik su darbu, nes žinau, kad iš darbus galima daug ko daugiau išmokti, negu vien tik tai, sakykime, darbo metodikos, darbo, nu, sakykim, žinių, tų paslapčių ar dar kažko. O bendrai, visapusiškai galima visom temom pasikalbėti, visom temom įgyti žinių. Tai kas žmogų yra augina, ta prasme, kad linko kyliai viršų, o ne kaip tas kramas į apačią, kad traukia. Tai vat ir lūkesčiai.
Uždirbti pinigų. Geriau, nes uždirbti pinigų galima, galima lygiai taip pat daug, ne lygiai tiek pat, o daugiau negu kad dirbant tenais užsienį. Galima uždirbti šitoj srityje čianais. Sakyčiau, tai dėl to ir investuojam tos pinigus. Dabar aš tik tai pridursiu, čia kol kas nesuprato, kodėl vienas mokėjo 7 tūkstančius, kitas mokėjo 10 tūkstančių. Minimumas, kad startuoti pas mus brokeriam yra 2 tūkstančiai. Taip, kad kas turi 2 tūkstančius, galit startuoti. Ar ne? Ir mums reikia ypač mažose miesteliuose, Šilutėje, Tauragėje, ten mažesni. Tai ten labai lengva man jūs įvesti, nes ten nėra rimtos konkurencijos. Vilnius Kaunas yra kita kalba. Ten reikia jau komandomis įvedinėti. Bet arba priemestėje, priemeščiuose dirbti daugiau. Bet, sakykime, maži tokie miesteliai, Šilalė, Šilutė, Kretinga, Gargždai, nu ir kad ir tie didesnė Šiaulėpė, ten nėra konkurencijos. Man, aišku, žmonės sakys, taigi yra pilni mažiai kaip pas mumis agentūrų. Tai nėra konkurentai. Tai yra silpni žmonės, kurie labai silpnai dirba. Bet net jeigu silpnai dirbantys žmonės padaro pinigus nekilnojamam turte, tai man atrodo, čia turėtų būti indikatorius, kad tikrai ten yra pinigų. Tai jeigu blogai dirbantys žmonės jau daro pinigus nekilnojamam turte, tai pagalvojimo, jeigu labai gerai dirbti, jeigu gerai arba labai gerai dirbti, arba išskirtinai gerai dirbti, tai gal tikrai yra pinigų tam nekilnojamam turte. Na, tai čia be jojas, tai man atrodo, kad dėl to ir susimokom, kad, kaip sakant, kad iškeptą blyną skirtingos, kaip sakyt, tekstūros galbūt, kiek susimokė tokių įgūdžių ir žinių ir įgauni. A, būtent, tai va čia, kad suprasmet, kodėl susimokėjo rūta, aš dabar visų klausiu, kiek tu nori uždirbti? Sako, norėčiau 10, o kiek 10 uždirbsi 10, čia ant tiek paprasta yra. Reiškia, jau vadinasi kitaip, rūta, jinai, jo aš ją mokysiu visiškai kitaip, negu tas, kur susimokės 2 tūkstančius. Tas, kur susimokės 2 tūkstančius, mes pasirašom vieną sutartį, užtenka pasirašyti, pardavimas gali vykti jau per pirmą savaitę, žmogus uždirba 2 tūkstančius. Yra nufilmuoti įrodymai, taigi visi turbūt stebėjot matėte, ne, ir jūs matėte. Reiškia, tai čia nėra taip jau sudėtinga nekilnojamam turte. Aišku, va, 10 tūkstančių ar ten 7 tūkstančių su rūta, su mantu, man jau reikės biški rimčiau pasidarbuoti, žinai, jau atitinkamas pasiruošimas ir kitokius objektus reikės imti, nu, bet irgi nieko sudėtingo. Aš pasižiūrėjau Klaipėdo namų kainos, tai po 400 tūkstančių, po 300 tūkstančių, nieko ypatingo. O komisiniai mūsų yra apie 6%, tai va 300 tūkstančių, 18 tūkstančių eurų. 18 tūkstančių nuo vieno namo pardavimo tik tai. Bet tai mes parduosim ir už 500 000. O ten jau 30 tūkstančių, mes parduosime galbūt ir už 1 000 000, o ten jau 60 tūkstančių komisinių. Staiga toj perspektyvoje, kai žiūri, ką galima uždirbti, tie 10 tūkstančių nebėra tokie dideli pinigai. Jie yra dideli to pinigai, kol tu supranti, kad tu jos krūvinu prakaitu uždirbi. Va tada jie yra dideli pinigai. Tai va čia manto ir būtos trasa ir tas išmintis ir tas teisingas sprendimas, kad atrodo, taip psichologiškai, sunkiai krūvinų uždirbti, jas reikėtų saugoti, reikėtų, kaip ir aš, kur čia man maksimaliai investuoti, ar į akcijas, ar į kripto, ar sklypą kokį nupirkti, ar kažką, po to pamatus išsipilti, namą statyti, vėl važiuoti ten dirbti ir tada po biški per 10 metų viskas bus gerai, ar ne? Bet tai, kaip pagalvoju, 10 metų aukoti savo gyvenimą ir sveikatą, kad namą pasistatyti, palaukit. Taigi, gamtoj kregždutė savo lizdą suneša per pusdienį netgi. Tai vat, ką aš ir norėjau pasakyti, gražiausi metai, sakykime, jau eina į priekį, tai čia ir dabar dėl to ir sakau, reikia. Tai gal įmanoma tą namą per metus, bent jau per metus, per du gal galima užsidirbti, o toliau, uždirbant pinigus, gal gyventi gyvenimą, gal keliauti, gal toliau save tobulinti, gal investuoti ateičiai senatvėje, gal daugiau to ne. Supranti, kažkaip ypač tas, žmonės nežino, jaunimas ypač ima tas paskolas. Nu, tegul ima jie tas paskolas, mums geriau, prekyba vyksta, viskas gerai. Jie ima prekyba.
Bet juk tos paskolos yra bankų sugalvotas produktas. Tai yra jauniem, kvailiem žmonėm jos apgaudinėti. Jie įneša tą pirminį įnašą ir supranti, nieks jiems nepasako statistikos, nieks jiems nepasako, kiek jie tam bankui sumokės. Nieks jiems babas sako, kad jie pagrindė procentus mokės pirmus 15 metų ten ar ilgiau. Nieks tokių dalykų nepasako. Ir jie vargsta, įsivaizduoja, įlenda į tas banko paskolos, jau jie prirakinti prie to gamykloje, prie to darbo, ar ne, paskola ir jie turi mokėti kiekvieną mėnesį, nemokės jis krisi lauk ir plus tavo visus pagerinimus to nekilnojamo turto atims viską. Turtas bus parduotas iš varžytinį per antstolius. Ir daug tokio turto mes parduodam, ypač dabar tokio turto bus labai daug parduodama. Mes turėsim spręsti ir ne visus, ne visiems mes galėsim parduoti. Nes bus, kur banko paskolas 300 tūkstančių, o namas galime sužygauti tik 280 tūkstančių. Kai kaina biškį persisės. Nu ir ką, o mum dar komisinius sumokėti 20 tūkstančių. Staiga nieko nebegalima padėti tam žmogui. Staiga tas namas važiuoja į antstolius ir parduodamas iš varžytinių bus už 200 tūkstančių. Ir kažkas iš varžytinių nusipirks ir vėl pinigai cirkuliuoja. Bet tas žmogus viską, ką buvo idėjęs, prarado ir dar skolai liko. Čia panašiai kaip tam anekdote, žinokit, su nekilnojimo turtu kartais būna. Ateina žydas į turgų, o valstietis pardavinėja vištą už 8 eurus. Ir žydas sako, valstieti, kiek ta višta kainuoja? Valstietis sako, 8 eurai. Žydas sako, ką, 6? Tai kad jinai nie 4 neverta. Sako, ne, palauk, kaip jis, ar 6 sakė? Palauk, 6? Jo, man atrodo, taip jis sakė, sako, ką, 6? Tai kad jinai nie 4 neverta. Na, imk 2 eurus ir dar 2 eurus man lieka skoloj. Norėjau atsiprašyti. Va, kaip. Tai ką norėjai atsiprašyti, man tai? Pas mane turbūt akumuliatorius jau senka. Mes jau užbaigiam. Jeigu jau atsijungsi, tai tiek to. Žodžiu, mes kaip ir užbaigiam. Aš tik tai ką norėjau pasakyti, va, ką jūs gausite iš manęs ir kad kiti girdėtų. Tai vienas dalykas yra žodžiai, lūkesčiai, fantazijos, svajonės. Tie visi dalykai reikalingi yra, aišku. Jie kaip aitvaras, jie tave kelia į viršų, tos svajonės ir taip toliau. Praktika šiek tiek skiriasi nuo šito, nuo teorijos. Bet ką jūs galite iš manęs tikėtis ir va, ką aš pažadėjau, kiek susimokėsit pinigų, tie iki tokio lygio mes dakelsim. Aš pats asmeniškai, plus mano komanda. Tai, sakykime, Rūta susimokėjo 10, mes ją kelsim ir dakelsim per mėnesį, per 2 iki 10 tūkstančių pajamų. Pastango bus dedamas, kai jau per pirmą mėnesį, nes tai būtų kaip ir įdomiau ir linksmiau jau per pirmą mėnesį, kai nei 10 tūkstančių. Bet būna, kad pirmas mėno yra šiokių tokių šlubavimų, nes Rūta gali kažko nežinoti, gali dar kažkokių reikalų turėti, gali lėčiau mokytis. Nu, bet per antrą mėnesį tai ta problema jau išsispręs, tos problemos išspręs. Ir per antrą mėnesį mes ją dakelim iki 10 tūkstančių pajamų. Tai reiškia, jei bus daugiau sutarčių padėta rašyti, pasirašyti, kad negarantuotų uždirbti 10 tūkstančių. Lygiai tas pats Mantas. Jis nori 7 tūkstančių, susimokėjo 7, jis man pasakė kartelę. Mato, čia kaip pas džina. Tu pasakai, kiek nori ir mes dirbame, kad tu tiek uždirbtų. Ar ne? Ir čia visų pirma, mano yra labai didelis indėlis, pasirašant sutartis ir vedant derybą su klientais, bet ne tik tai mano, marketingistai jums paduos visus pirkėjus. Jums pirkėjų nereikės ieškoti ne vieno pirkėjo, jeigu nenorėsit. Visus pirkėjus paduos marketingas. Tai va čia irgi didelis dalykas ir skirtumas tarp kitų agentūrų ir mūsų yra, tenka vienas agentas bando viską daryti. Pas mumis 5 žmonių komanda dirba prie vieno objekto. 5 žmonių, tai kaip tu gali jo neparduoti, kaip tu gali jo neišreklamuoti. Nu, tai tik tai laiko klausimas. O kitos agentūros, kur agentas pats viską pats, barbė 100 darbę, kai taisyklė nieko gero nepadaro. Tai va, čia gausite visų pirma, kiek sumokėjote iki tokių pajamų dakelsit, bet dar yra va tas geras šalutinis efektas, ką gauna, ką išgirsta žmonės, tai ta mano filosofija, tas žinios apie smegenis, apie kūną, apie gyvenimą, apie vaikų auklėjimą. Tai tos žinios yra aktualios ir aš jas pokalbių metu. Netgi pamatysit su klientais dirbamas,
aš keisiuos informaciją apie tos pačius skiepus, o man tas jau atsijungia, telefonas išsikrovė. Nu, taip užbaigsime to irgi. Žodžiu, netgi su klientais, aš kaip bendrauju, mes pakalbam apie viską, ir apie sveikatą, ir apie vaikų mokymą, apie visas aktualias problemas. Supranti, nėra taip, kad čia tik tai darbas ir nieko daugiau mes nenorim matyti. Čia gamyklose jūs nori kinkyti į reiškiasi, prie konvejerio pastatyti ir kad viskas, dirbkit kaip robotai ir nieko daugiau neuždavinėkit jokių klausimų. Ar čia sveika ar nesveika, daryk savo darbą ir viskas. Ar ne? Tai va čia tokia robotizavimo sistema, ar ne? Ok. Tai tiek, sekite mus, žiūrėkite, pamatysim, kaip Rūta eisis. Rūta, kada tu Lietuvoje planuoji būti? Už mėnesio, dviejų? Ne, nu, metų pabaigoj, tai tikrai. Metų pabaigoj, nu, bet per tą laiką, tai Rūta su klientais pradės dirbti, sakykime, už 2-3 mėnesių, tai ne? O bet per tą laiką, tai tu jau gali pamiškuti, stebėti rinką, registruotis, viską, žodžiu, žiūrėti, mokymus klausyti, susirinkimuose dalyvausi, tai tavo motyvacija užsipumpuos tokia stipri, kad aš abejoju, ar tu iki metų galo iškesi. Iš tikrųjų, tai važiuočiau, kad ir dabar, bet dar yra tokių niuansų, kur, nu, dar reikia truputį čia pabūti. Ne, tai viskas tvarkoj, skubos nėra. Skubos nėra, viskas yra tvarkoj. Įgausi daugiau teorinių žinių, labai tas teorinis pagrindas bus stiprus ir tu norėsi tas žinias praktikoj kuo daugiau. Nebus tų teorinių spragų, nebus savo, kas bus gerai. Ar ne? Nu, tai tiek tada sėkmės. Sėkmės tau, o visi, va, kas klausė šito interviu, kaip tik du žmonės išpolė, matyt, tie, kas užsienį pasidarbavo, gali ir tos didesnius pinigus sumokėti. Tai čia būtų, va, aš siūlėčiau jums imti pavyzdį iš Rūtos ir iš Manto, nors situacijos pas jos yra skirtingos, pas Rūtą yra šeima, vaikai, pas Manto nėra nei šeimos, nei vaikų dar, nes situacijos kaip ir skirtingos, bet pagrindinis dalykas, jeigu dėmiai klausytės, tai ką Rūta ir Mantas, jie tos krūvinų prakaitų sunkiai uždirbo tos pinigus ir jie nori ne kažkur tai įkišti į nekilnojamą turtą ir po to vėl grįžti atgal dirbti tą patį sunkiai darbą, bet jie nori tos pinigus patobulinti su tais pinigais save, pakeisti save ir kad pereiti į didesnės pajamas ir galbūt lengvesnės pajamas ir visai kita specifika ir protinis darbas, jau ne fizinis ar ne, o protinis darbas, jeigu tu dirbi protinį darbą, tai tavo tas protas sustiprėja, o jeigu protas sustiprėjęs, tai ga tu ir savo asmeninį gyvenimą gali geriau tvarkyti su stipresniu protu. Žodžiu, protinis darbas yra geras dalykas ir nekreipkit dėmesio, kad jūs ten dirbate statybose ar dar kažkur tai. Aš va čia įrodau savo apmokymais ir savo patirtim ir yra nufilmuotas. Aš įrodau, kad aš galiu, bet koks žmogus gali startuoti, ar valytojas, ar furistas, ar statybininkas, jeigu jisai tiksliai žino, ką nori, jeigu jisai turi nusiteikimą, jeigu jis turi ambicijų, viskas yra išmokstama. Ir praktikoje išmokstama 10 kartų greičiau negu bet kokiam universitete. Tai va, ir čia jūs mokytitės praktikoje. Čia jūs mokysitės su klientais dirbdami, jūs mokysitės, ar ne? Kiekvienas klientas bus pamoka, ar ne? Ir aišku, pradžioje ten visokių kliauzų pridarysit ir taip toliau, nieko jūs ten blogo nepadarysit, kad kažkam gyvenimas užlūks, bet biškį apsijuoksit, apsigėdinsit kartais, nu, ką padarysit. Čia tokia yra kaina, kurią reikia sumokėti, ar ne? Bet kas yra gerai, kad visada turėsite po ranka Dariaus kontaktą. Ir visada ant ekrano galės Darius išlysti ir man juokingai kartais tai nueidavo pas klientą ir sakydavo, labą dieną Dariau, va čia žmogus, va čia Dariau, čia ir kalbėkit. Va taip, mumis sukišdavo ir kalbėkit. Pats agentas nežino nei ką sakyti, nei ką, tai aš po to pamokydavau, sakau, bet jau įves, kad įvedimas koks būtų, ne ta, va čia Dariau, va čia kalbėkit, žinai. Nu, tai, bet aišku, laiko bėgant visi jie supranta, išmoksta, pamato, kokių žmonių yra, kaip žmonės reaguoja į vienas frazes, į kitas ir viskas tvarkoja. Tai va, jūs negalvokite, kad esat žiopli ar kažko nesugebat, ar kad čia reikia universitetus baigti.
Jums drąsa ir pasitikėjimas turi pareiti iš vieno paprasto dalyko. Jūs turite telefoną, jūs bet kada ant ekraną galit mano veidą ištraukti ir su jūsų klientu kalbės 29 metus nekilnojamo turto tarptautinę patirtį turite specialistas. Nu, tai tikrai jums nėra ko jaudintis, kad aš neatsakysiu į kokių klausimų. Čia taip pat aš kartais mėgstu tokį pavyzdį pateikti. Įsivaizduokit, dabar jums reikėtų eiti į gatvę su kokiu žmogum susikauti, susimušti, su kokiu chuliganu, ar ne? Gatvės chuliganu, ne pats stipriausias, ta užpuoliko kažkokia, ar ne? Tai vienas dalykas, jums reikėtų eiti pačiam. Ir gal pavyktų jums ten su kokia lasda per galvą trankti, gal ne. Bet įsivaizduokit, eitų su jumis pasaulio čempionas, boksininkas Mike'as Tyson'as. Kad ir jis dabar jau vyresnis, jam 54 metai, man atrodo. Bet jis labai geros fizinės būklės yra. Vat ir jeigu eitumėt su Maiku Taisinu gatvę ir užpolikas užpultų, ar jūs drąsiai jaustumėtės, ar viskas gerai būtų? Turbūt, kad viskas gerai. Tai vat įsivaizduoju, kad aš nekilnojamam turte esu kaip Maikas Taisinas, boksą. Jūs esate tokie paprasti žmogiukai ir eisit tenai į tą kovą, ar ne, su to klientu, ar ne, į tą sudėtingą sandarį. Ir aš esu kaip Maikas Taisinas. Nu, tai ten kartais man su žmogum užtenka pakalbėti 10-20 minučių ir nakautas. Ir jisai pilnai manim pasitikė. Ir jisai su viso mano sąlygo sutinka. Ir sumoka komisinį tiek, kiek aš sakau, o ne tiek, kiek jis nori mokėti. Va, nes aš ir argumentų turiu, ir atsakau jo visus klausimus. Ir jisai išgirsta iš mano lūpų, kad iki šiol Lietuvoje ne vienas brokeris su juo taip nekalbėjo. O būna žmonės turi patirties jau ir po vieną, po du, sandorius gyvenime turėjo ten pardavę, pirkę, keitę kažką, tai būna žmonės. Ir jie jau turėjo kontaktų su agentais ir tarp kitų agentų įvaizdis yra labai blokas Lietuvoje. Ir tą reikia suprasti. Todėl pirminis, va, kai, sakykime, važiuosi pas klientą, pirminis ar skambutis, ką gali būti labai negatyvus toks, nu, ne visada, bet gali būti toks, kad, a, čia agentūra. Ir tada aš jūs išmokysiu, kaip paaiškinti, kad ne, ne, mes nesam dar viena agentūra. Mes esam pardavėjo atstovai. Ir mes gausim aukščiausią kainą rinkoje, negu bet kas kitas Lietuvoje gali gauti. Nes mes dirbam komandą. Mes turim 29 metų patirtį tarptautinę bosą turinti. Ne? Mes darome čia biškį kitaip, negu kad visi kiti. Ir ne biškį, o labai kitaip darome. Ne? Nu, at, ir gaunam rezultatus, ir galim tą įrodyti ir parodyti. Ne? Tai va, tai aš tiesiog norėjau tą video, dėl dviejų priežasčių nufilmuoti. Visų pirma, čia mano elitiniai brokeriai 22 metų, kur susimokėjo rimtas sumas ir norėjau užfiksuoti tą, kad jie dabar tik tai startuoja. Ir kitas dalykas yra, kad žmonės, kurie turi pasitaupę ten 10-20 tūkstančių ar kiek, Nu taip, jūs galite pradinį įnašą į banką susimokėti, kažką nusipirkti. Arba galite susimokėti už apmokymus 5 tūkstančius, 10 tūkstančių, arba jau minimum 2 tūkstančius. Ir eikit į nekilnojimo turtą, supraskit, kaip čia to sultis verda. Perpraskit viską iš vidaus ir pamatysit taip, kaip jūs suprantate nekilnojimo turtą kaip vartotojas. Ir taip, kaip jūs suprasit nekilnojimo turtą kaip profesionalas. Tai yra labai skirtingi dalykai, kaip diena ir naktis. Ar ne? Ir jokių bankų paskolų savo turto įsigijimų jūs niekada gyvenime nenorėsit imti, nes jūs labai aiškiai matysit, kad iš savo uždirbtų pinigų jūs galite nusipirkti ir butą, ir namą kokį norit, ir gauti pajamas atitinkamas. Ar ne? Tai va, žodžiu, yra, aš manau, daug tokių, kurie gyvena ir dirba užsienį. Jau nekenčia to užsienio, jau vemti nuo to užsienio, bet dirba, nes nesugalvoja, ką kitaip veikti. Lietuvoje grįžti už tos mažus atlyginimus dirbti nenori. Kiti susipirka jau butus, kiti paskolų prisėmė, tu santaupėlį turi, bet supranta, kad tu santopas Lietuvoje labai greitai pasibaigs. Jeigu neturėsi gerų pajamų, Lietuvoje kainos maisto, prekių, paslaugų kainos yra tokias pat didelės kaip ir visoje Europoje. Ar ne? O atlyginimai keli šimtai eurų, ar ten tūkstantis eurų, ar dar kažką. Gerai, tai ką? Toks buvo tikslas video, aš manau, pavyko. Jeigu kas turit kokių klausimų, rašykit, skambinkit, stebėkit va mūsų elitinius brokerius 22 metų, kaip jam gausis, kaip tik tai prasidės pardavimai, mes vėl nufilmuosim, paimsim interviu. O šiaip tai ką, tada, Rūta, ačiū tau. Na, tai ačiū jums, Dariu.
pasižiūrėk, jo pavardai, pasižiūrėk, dėdė Darius tai yra. Ar bendrausim su dėdė Dariu? Labas, nori parodysiu, o, žiūrėk, kokį dalyką parodysiu. Pas mane yra, žiūrėk, mes kartais, kai būna kokie sandoriai, tai, o, ir man tas pris... Mes kaip sandoriai, mes turim tokių fejerverkų. Tai mano sūnus vis mėgsta iššauti fejerverkus ir daug popierių išskrenda. Girdis. O tai, kaip vardas yra mergaitė? Ne, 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 mamos dėmesio nori. Tai tiek tada, ačiū jums už interviu, tikiuosi nereikės brangiai mokėti jums už tą interviu, gal aš geriau padėsiu jums vieną kitą sutartį pasirašyti. Oi, čia tas, ko ir mums reikia, kaip sakant, tai už ką, ko ir norime, ko ir siekime, per tą ir įgysime, ta prasme, įgūdžių. Jo, tai aš tada stabdau įrašą, jeigu norėsit dar kažką paklausti, tai galėsim kelias minutės dar pakalbėti, aš tada stabdau. A, tiesa, va, ką dar norėjau parodyti. Tai. Va, čia kas daroma su jūsų fiziniais verslais. Ir jeigu turit kažkokį versliuką ar kažką, jūsų versliukai visi fiziniai griuva, lūšta, draudimai, apribojimai. Labai aiškiai tas matosi ir jaučiasi, ne? Tai aš turiu jums pasiūlymą, va, ką čia ir nupiešęs, dar 20 metais buvo nupiešęs, ar ne? Susimokėkit 5000, dar kelsim jūs iki 5000 pajamų dirbant su informacija nekilnojamam turte. Jokių parduotuvių, jokių produktų jums nereikės, jūs dirbsit su brangia informacija. Susimokėjo 10000, susimokėjo rūtą, rūtą kelsim to, kol iki čia. Ta susimokės 20, dar kelsim iki 20. Ta susimokės 50, čia jau būtų turbūt arba labai brangius namai Lietuvoje, arba komerciniai objektai. Ar ne? Jeigu kas turite pinigų ir nežinot, ką su jais veikti, norit savęs stipriai patobulinti, norit nekilnojamam turte forsuoti, užeiti į nekilnojamą turtą, tai va, čia jums kopėtėlės. Norit susimokėti 2000, davėsim iki 2000, būsit, va, tu būtų pardavėjai tokie, ne? Bet dauguma žmonių mato, kažkaip gyveno ant to išgyvenimo ribos apačioje mes nubėšėm. Tai biškį uždirba, tai išleidžia, tai skolos, tai vėl praranda, tai mašinė sugedo ir taip toliau. Tai čia vat, šitie laikteliai nekilnojamam turte, aš manau, yra daug įdomesni. O fiziniai verslai, kavinės, barai, restoranai, ką jūs ten beturėtumėt sandėliai, taip toliau. Viskas, kas susijęs su fiziniu verslu, korona labai greitai, labai gerai parodė, kad galima labai greitai viską sunaikinti. Labai lengva. A informaciją sunaikinti jau yra sudėtingiau. A jau sugebėjimus pardavimo sudėtingiau sunaikinti, ar ne? Va tą ir siūlo jums nekilnojamas turtas. Ar ne, ypač kas va, su marketingu nori dirbti, čia mes kalbėjom apie brokeris. Kas nori su marketingu dirbti, gali dirbti iš namų, gali dirbti su vaikais, jokių problemų. Jokių problemų. Galima, kadangi dirbam komandai, važiuoti pas į objektą turi tik tai brokeris. O marketingistai, telemarketingistai, nekilnojamo turto partneriai, kur suburia ir prižiūri komandas, jiem niekur važiuoti nereikia. Jie gali dirbti iš namų, iš parko, iš paplūdimio, dar kažko tai. Dabar kas norite jau kontaktuoti, ypač, o, dar ką norėjau pasakyti. Klaipėdos regione, man didžiausia patirtis yra Klaipėdos regione. Klaipėda, Gargždai, Kretinga ir taip toliau. Mano žmona Monika daugiausiai namų yra Klaipėdai pardavęs. Po to tokia Angela yra labai daug namų pardavęs, ar ne? Tai kas norite dirbti su namais, yra 10 000 eurų, gali daugiau mokėti, bet 10 000 eurų ir užsimsite tik tai individualių namų pardavimais. Bet jūs turbūt galvojate, iš kur tie pardavimai, iš kur tie, žiūrėkit, yra mano kitose videose pateikta statistika, bet galiu pasakyti, kur tą statistiką gali rasti ir netgi galiu parodyti. Reiškia, einat į portalą ntsandoriai.lt. Reiškia, yra va toks portalas ntsandoriai.lt, to aš jums įjungsiu, pasidalinsiu ekraną. ntsandoriai.lt. Ir čia jūs galit viską pasitikrinti. Nuimkim, sakykim, namai. Kiek buvo namų parduota Klaipėdos rajono savivaldybėje, ne? Pažiūrim, kiek praeitą mėnesį buvo Klaipėdos. Gal čia aš tik tai sakau, kad čia tų namų galima. Gal čia jų niekas neperka. Ir ypač jeigu ateis krizė, tai gali būti iš vis nieks nieko nepirks. Nu, taip žmonės mėgsta galvoti, bet dėja, taip nėra. Einame, žiūrime. Kiek rūpjūčio mėnesį buvo Klaipėdos rajono savivaldybei parduota individualių namų. Gal kokie tik 5 buvo parduoti, gal tik tai 10, ką čia tas overlingas pasakoja. Bet pasirodo buvo parduoti 75 namai.
į dieną po du su viršų namo, kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną. Tai aš pasakyčiau, čia pakankamai intensyvi rinka. Čia tik tai rajone. O dabar, jeigu paimsime dar Klaipėdos patį miestą, papildyti paiešką, ir čia visi gali pasitikrinti. Bet kokiam mieste, bet kokiam visur vyksta pardavimai. Nu, ne, nebent ten jau iš viso kokie 2000 gyventojų, tai gal tik tai vienas, du pardavimai per mėnesį vyksta. Bet šiaip paėmė Klaipėdos, imkime Klaipėdos miestas, žiūrim, kiek pačiam mieste Klaipėdoj namų buvo parduota. Individualių namų, kiek įregistruota sandorių? Nei daug, nei mažai, 31. Iš viso 100, kiek ten buvo, 75, 106 namai. Klaipėdos mieste ir Klaipėdos rajone, Klaipėdos rajonas valdybėje buvo parduoti per rūpjūčio mėnesį, kur rūpjūčio mėno skaitosi yra prastas mėno. Nu vis tiek, atostogauja daug kas ir taip toliau. Tai va. Tai man atrodo, tikrai čia galima nuveikti tam nekilnojamam turte. Plius mūsų komisiniai 6%. Kitos agentūros ima mažiau, bet žmonės mums, nepaisant to, žmonės mums vis tiek moka, nes mes galim parduoti. Kas iš to, kad kiti ima mažiau komisinių, bet jie nesugeba parduoti. O mes galim parduoti nekilnojamą turtą bet kokiom sąlygomis. Krizės, maro, bado, dar kažko karo, jokio skirtumo. Kai yra dirbama komanda, kai atliekamas geras marketingas, su daugiametė patirtim ar ne, efektas gaunamas labai geras. Tai va čia tiek. Kas norit startuoti su namais, aš daug patirties turiu Klaipėdos rajone pardavinėjant nekilnojamą turtą, mano žmona daug patirties turi. Aišku, jeigu kas norit kituose miestuose startuoti, ar ne, Telšiuose, Šiauliuose, Panevėžy, jokių problemų, jungsim prie tos pačios komandos, bet Klaipėdoje aš asmeniškai galiu daug padėti ir mano žmona gali padėti labai stipriai asmeniškai, nes mes žinom kiekvieną rajoną, kiekvieną pas mus žemėlapį ant sienos būdavo iškabinti, ten kiekvieną namuką, kiekvieną defektą, kokį koks namas, kokį defektą turi. Viską žinodom, ar ne? Tai va, čia yra profesionalus darbas. Ir kai tu dirbi profesionaliai, žmonės tai vertina. Anksčiau vėliau žmonės tai vertina. Galų gale dėl savęs yra labai svarbu žinoti tam tikrus dalykus, ar ne? Tai va, tai tiek norėjau pasakyti, kad jeigu kas esat sutaupę pinigų, norit grįžti į Lietuvą, jeigu jūs tos pinigučius kažkur sukišit ir po to, ką darysite, eisite už kelis šimtus dirbti? Ne. Jūs geriau paimkite tos pinigus, investuokite į save ir pereikite į didesnės pajamas Lietuvoje. Ir tada jums nereikės atgal važiuoti ir vėl su fiziniu darbu bandyti išlaikyti tą jūsų namą pasistatyti. Gal geriau jūs išmokite uždirbti pinigus taip, kad tą namą galite uždirbti per metus, o gal netgi per pusmetį. Ar ne? Va čia toks yra pasiūlymas, tokia žinutė visiems emigrantams iš viso pasaulio, kas nori grįžti į Lietuvą. Jeigu norit grįžti į Lietuvą, tai yra kur grįžti ir yra kur susikurti savo labai gerai apmokamą karjerą. Tokia buvo žinutė. Nu ir to pačiu turėsim video įrašą prisiminimui Mantui ir Rūtai. Įsivaizduokit, kokia jums dabar atsakomybė yra pademonstruoti gerus rezultatus. Nes prieš visą pasaulį prisišnekėjom, jeigu jums dabar nepavyks, nu tai, žinai, labai, labai būtų taip jau, žinai, ne kaip sakytų, matėm, kaip jūs ten šnekėjot, nu ir ką pavyko, nieko nepavyko, žodžiu. Apsigėdinsit ant visą pasaulį. Tai čia jums dabar psichologinis spaudimas yra tikrai pademonstruoti rezultatus. Ką jūs darysime? Gerai, ačiū visiems uždėmesi. Kas norit kontaktuokit arba prie Skype'o pridėkit visi butai, trys žodžiai, visi butai, arba prie Messenger'io, arba elektroninį laišką rašykite top.personalas@gmail, arba nekilnojamo turto partneriai gali tą video jums atsiųsti, tai jau bendraukit su tuo, kas jums atsiųsti, ar ne? Nes jau aš pats to verbavimo ir to prijungimo noriu nuo jo pasitraukti vis labiau, nes aš turėsiu va su Rūta, Mantu ir kitais žmonėmis užsimti tą, ką aš geriausiai darau. O aš geriausiai darau sutarčių pasirašymas, derybos, sandoriai, šitos dalykus aš geriausiai darau ir aš suteiksiu jums labai didelę savo komandai pridėtinę vertę. Ne? O reiškia, kad surinkti žmonės, paskleisti tą žinią, tai
Ta gali bet kas daryti, ten tos skelbimus dėti ar pabendrauti, išaiškinti tos dalykus. Dar toks dalykas, Klaipėdoje aš manau labai stipriai galiu paruošti kokį 10 žmonių, ar ne? Ar kai vėliau prisijungsit 11, 15, 20, ar turėsit ką veikti, taip turėsit, bet tada jau mano mokiniai jums padės pasiruošti. Aš pats nebeturėsiu laiko. Kas norite asmeniškai iš manęs mokytis, tai vat Klaipėdai paskubėkit pirmą dešimtukas, tikrai gausit labai daug naudos. Kitas dalykas, reiškiasi, aš daugiau dėmesio skiriu, kas pradeda pirmieji savo miesteliuose, ne? Ten, sakykime, jeigu tu Šilutė pradėjai pirmas Šilutė, vadinasi, tu kai taisyklė gausi daugiau dėmesio, daugiau pagalbos, kad jau Šilutė, nu, pirmas tas mano mokinys, kad būtų stipresnis, kad galėtų po to ir kitiem padėti. Jeigu tai Telšiai ar Panevėžys, visada pirmieji gauna daugiau pagalbos, daugiau apmokymų. Tai va čia yra nauda jums tokia, kad būti pirmam, ar ne? O po to mes komandą renkam labai didelę per visą Lietuvą. Bet tam tik ypač mažesniuose miestelius, nu jie nėra guminiai. Mes žiūrėsim, kiek yra sandorių, kiek potencialiai mes tų sandorių galim padaryti ir kiek reikia žmonių. Bet tų nekilnojamo turto rūšių tada yra daug. Galima dirbti su butais, galima dirbti su sklypais, galima dirbti su komerciniais objektais, galima dirbti su kuo tik tai nori, su sodais, galima specializuotis į sodo namelius, ar ne? Žodžiu, tos veiklos nekilnojamam turte yra kiek tik nori. Bet čia vat, mūsų viena iš paslapčių yra, mes darom siaurą specializaciją. Vat jeigu Rūta reiškiasi pardavinės namus, tai jinai tik su namais ir užsims. Jeigu kažkas sakys, gal man ir butelį gali parduoti, jinai perdos kolegai, kuris dirba su butais. Ar ne? Jinai namai, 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 namai. Bet už tai po metų laiko jinai apie namus, namus, išplanavimus, sklypus, komunikacijas, visam Klaipėdos, reiškiasi, rajone, nu ne visam gal, bet, sakykime, tam tikram segmente, niekas už ją nežinos daugiau informacijos negu jinai. Mano brokeriai su statybininkais ginčydavosi. Su statybininkais ginčydavosi, kur tokie defektai yra ir taip toliau. Kodėl jie ginčydavosi? Todėl, kad statybininkai, jie labai gudriai darydavo. Jie su vienu statybininku pakalba, o po to su kitu apie tą patį pakalba. Ir ten statybininkai pradėdavo vieni ant kitų pilti, reiškiasi, purvą. Ar ne? O mano agentai tiesiog išklausydavo viską. Ir žiūrėdavo patys vertino, ar tai teisybė ar neteisybė. Ar yra pagristi ten tie, sakykime, kažkokie išsisakymai ar nepagristi. Ir tokiu būdu jie įvaldė labai daug žinių apie visokios statybos defektus ir taip toliau. O žmogus, kai perka, ypač kai namą perka, tai jis nenori nusipirkti kažkokią nekokybišką namą, žinot kaip. Gerai, tai va tie brangiai, kas norite, kas rimtai norite pakeisti savo gyvenimą kardinaliai, tokį kaip šuolį padaryti, ar ne? Ir pajamų šuolį, ir gyvenimo šuolį, ir karjeros savo šuolį. Nes tavai rutinoje suktis su tais fiziniais darbais užsienyje, žinokite, čia sėdi žmonės gyvi ir sveiki. Bet man atrodo ir jums teko girdėti, kaip lietuviai galą gaudavo užsienio gamyklose ir užsienio statybos ir užsienio darbuose. Ir galą gauna, ir traumas. Aš asmeniškai daug tokių atvejų ir girdėjau, ir mano agentų tarpe, kur vos nemirtinas traumas kai kurie gaudavo. Tai nežinau, ar tikrai verta, ar tikrai žmogus tik tai tiek gali. Man atrodo, žmogus gali daugiau. Bet bėda yra, kad ir pavyzdžiui, ir Rūta, ir Mantas, jūs kaip vienas gerai pasakė, jūs nesat self-starteriai. Jūs patys savęs nemokat startuoti. Reikalingas kažkas kitas, kad jums sakytų, tą daryk, tą daryk, tą daryk, užkuri jumis ir paleidė, ir tada jau patys važiuoja. Bet jūs reikia užkurti. Kol jūsų neužkursi, jūs abejojat, galvojat, svajojat ir taip toliau. Ne, reikia jūs užkurti, varikliu užkūrį paleidę, tada jūs jau patys važiuojat. O po to jau gazą pradedat spausti. Po to jau šmadrėjate, žiūrėk, kaip aš galiu greit važiuoti. Tai va, svarbu dar suprasti, kad gyvenime yra ir posūkiai. Jeigu vienodu dideliu greičiu važiuosi, gali kartais nuslysti į šoną. Kartais reikia greit važiuoti, kartais reikia pristabdyti. Jeigu yra posūkis, pristabdai, lėčiau pravažiuoji, po to vėl gali įsibėgėti. Žodžiu, taip jau yra. Gerai, ačiū uždėmesi, sėkmės visiems.
Jungitės prie mūsų komandos ir klestėsim krizės metais. Yra pas mane vienas video, klestėkim krizės metais. Atsisveikinkit Rūtą su Mantu, su mūsų žiūrovais ir mes tada dar kelias minutės pakalbėsim. Gerai, ačiū Jums labai uždėmesi ir pažiūrėsim, kas bus po metų. Jau bus ką pažiūrėti. Mėnesį, ne už metų. Bus greičiau. Už metų. Bus greičiau. Ilgas laikotarpis pas mus metai. Už metų jau mano kolektyvas palieka tokie kieti, kad pradeda savarankiškai dirbti, savo kompanijas atsidaro, nekilnojamo turtą pradeda supirkinėti. Metai labai toliai yra. Pažiūrėsim, kas bus už mėnesį 2-3. Gerai. Iki. Darius Omišką. Tiesa, prenumeruokit visi būtai YouTube kanalą, prenumeruokit Darius Miami, e-mailas top.personalas@gmail.com arba geriausiai, jeigu norit mane sukontaktuoti, tai rašykite į Skype'ą, bet Skype'as pastebėjau, kad kartais ne visi kontaktai išlenda, tai jeigu pridėsit prie Skype'o, gal parašykit ir gal majaką numeskit, paskambinkit, ar ne, nes būna kartais neišlenda kontaktai kažkodėl, tai turėkit tą omeny. Žodžiu, ieškokit manęs tol, kol gausit vienokį ir kitokį atsakymą, kol aš kažkaip atsiliepsiu. Kas labai norės, tas atras. Ačiū visiems uždėmesi, sėkmės gyvenime, sėkmės versle ir ate. Iki.